Nulinio taško energija. Mokslo stebuklas ar fantastikos utopija? Štai ką sako mokslas. Nulinio taško energija – tai fenomenas, kuris jau ilgą laiką žavi mokslininkus ir futuristus. Iki šiol diskutuojama, ar ši energija iš tiesų gali pasitarnauti aprūpinant pasaulį neišsemiamais energijos šaltiniais, ar jie liks tik teoriniu konceptu, kurį įkvėpia mokslinės fantastikos romanai. Tačiau kas tai iš tikrųjų yra ir ar galime tikėtis pamatyti jo praktinį pritaikymą artimiausioje ateityje? Nors ši tema yra itin sudėtinga ir gali būti sunkiai suprantama paprastam žmogui, pasistengsime viską išdėstyti labai paprasta ir aiškia forma. Pasak Visuotinės lietuvių enciklopedijos, anglų kalbos terminas Zero Point Energy yra apibrėžiamas kaip nulinė energija, mažiausia galima kvantmechaninės sistemos energija, sistemos nulinio lygmens energija. Kvantinėje lauko teorijoje nulinė energija siejama su vakuumo energija, kuri manoma kosmose sukuria tamsiąją energiją. Tai hipotetinė energijos forma, tolygiai užpildanti visatos erdvę ir sukelianti stumą – antigravitaciją, kurią galima paaiškinti spartėjančią visatos plėtrą. Tamsiosios energijos prigimtis nėra žinoma, tačiau paprasčiausias ir primityviausias jos pavadinimas galėtų būti tiesiog juodoji visatos erdvė arba kosmosas. Svarbu paminėti, jog pačią Zero Point Energy sąvoką 1911 m. pavasarį Vokietijoje pristatė vokiečių fizikas Maksas Planckas, kuris yra gerai žinomas ir pripažįstamas visame pasaulyje dėl savo indėlio kuriant kvantinės teorijos pagrindus. Beje, Maksas buvo geras bičiulis su garsiu Vokietijos ir Jungtinių Amerikos valstijų fiziku bei visuomenės veikėju Albertu Einšteinu. Būtent Albertas Einšteinas kartu su kitu vokiečių fiziku Otu Sternu vėliau sėkmingai tyrinėjo paslaptingąją nulinio taško energiją. Kuo nulinio taško energija yra ypatinga? Nulinė energija yra teorinis fizikos principas susijęs su kvantinės mechanikos dėsniais. Netgi visiškai tuščioje erdvėje vadinamoje vakuumo būsenoje slypi energija. Tai reiškia, kad net pačiose žemiausiose energijos būsenose esama tam tikros likutinės energijos dėl kvantinio lygmenio fluktuacijų. Ši idėja iš pradžių gali atrodyti paradoksaliai, tačiau ji yra pagrįsta pažengusios kvantinės teorijos rėmuose. Remiantis mokslininkų Zohuri Bachmanu ir Moghadam Masoudatų 2023 metais išpublikuotų tyrimų žurnale Journal of Energy and Power Engineering pavadinimu Ar nulinio taško energija yra mokslas ar fantastika teigiama. Nulinė energija gali būti naudojama kaip potencialus energijos šaltinis, tačiau ši idėja dar tebėra diskutuojama. Nulinio taško energija kartais popkultūroje yra siejama su pseudomoksliniais teiginiais apie laisvą energiją ir amžinojo variklio mašinas. Šie teiginiai paprastai neturi pagrindo ir viršija tai, kas šiuo metu žinoma kaip nulinio taško energija. Šiuo metu nėra praktiškai pritaikomų metodų ar priemonių, leidžiančių išgauti naudingą energiją iš nulinio taško, nors ji turi intriguojančių teorinių pasiekmių ir buvo tiriama kvantinės laukų teorijos kontekste. Esamų fizikos žinių ribose tyrėjai vis dar nagrinėja šios koncepcijos galimybės ir potencialius naudojimus. Iki šiol nulinio taško energijos išgavimas ir valdymas realiomis sąlygomis vis dar yra didžiulis iššūkis. Mokslininkai ir inžinieriai tyria, kaip galėtų pasinaudoti šiuo konceptu, siekdami sukurti naujus energijos šaltinius. Kai kurie mokslininkai mano, kad nulinės taško energijos išgavimas galėtų atsakyti didžiausius energetikos iššūkius, suteikdamas praktiškai neišsenkančią ir švarią energijos formą. Tačiau skeptikai teigia, kad dar reikia daug tyrimų, kol galėsime realistiškai kalbėti apie nulinės taško energijos pritaikymą. Vis dėlto ši idėja turi stiprų traukos lauką, ne tik mokslinėje bendruomenėje, bet ir tarp paprastų žmonių. Būtina tęsti tyrinėjimus. Apibendrinant, nors nulinio taško energija yra legitimus konceptas kvantinės fizikos rėmuose, jos praktiniai pritaikymai ir galimybė pasinaudoti ją kaip naudingos energijos šaltiniu lieka nuolatinio tyrimų ir diskusijų tema. Kaip ir bet kurioje mokslinėje srityje, alternatyvūs požiūriai, kritinė analizė ir atviri diskursai yra būtini, siekiant pagerinti mūsų supratimą apie nulinę energiją. Tolimesni tyrimai ir eksperimentiniai patvirtinimai yra privalomi, norint visiškai suvokti šios išskirtinės energijos pobūdį, galimybes ir apribojimus. Nulinio taško energijos tyrimas išlieka aktyvi ir besivystanti mokslinių tyrimų sritis, prisidedanti prie mūsų supratimo apie fundamentalias visatos savybes ir kvantinės fizikos siūlomas galimybes. Ar šis paslaptingas energijos šaltinis taps mūsų dienų realybė? Atsakymas į šį klausimą gali tapti vienu iš svarbiausių 21 amžiaus proveržių technologijų srityje, kuris ne tik transformuotų mūsų požiūrį į energetiką, bet ir atsivertų naujas duris į nepažintus mokslinių tyrimų horizontus.
Jeigu jums patiko šis video ir sužinojote kažką naujo, spustelkite patinka ir paspauskite varpelį, kad gautumėte pranešimus apie mūsų naujus įkėlimus. O jei dar nesate mūsų prenumeratorius, kviečiame jo tapti. Tai tikrai padės mūsų kanalui augti, o mums toliau kurti įdomų turinį. Ačiū ir iki.